Prieš 30 metų į Raseinių kultūros centrą atskrido nuostabi paslaptingoji paukštė Degulė, kuriuo pasivadino mūsų folkloro kolektyvas. Gegužės 30 dieną, 12 valandą, Kanopėnų kaime Simono Stanevičiaus gimtinėje vyks 14 folkloro festivalis Aš padainuosiu dainų dainelę, kurio metu pažymėsime ir savo kolektyvo 30-metį. Į festivalį pakvietėme draugus iš Kelmės, tai folkloro ansamblis Judlė, bendrapavardžius iš Garliavos, Gegutalą folklorinį ansamblį, iš Griškabodžio atvažiuos kanklininkų ansamblis, sulauksime svečių iš Latvijos, iš Bauskės, laukiame ir didžiuojamės, kad mūsų festivalį pagerbs liaudies instrumentų meistras Albertas Martinaitis, kuris kviečia kuo daugiau atvykti su vaikais, su anūkais, kad jie pamatytų, kaip gimsta liaudies instrumentai, kaip atsiranda skudučiai, kaip atrodo birbinė iš šiaudo, kaip galima iš akmens nusikalti savo amuletą ir ten visokių linksmybių žmogus yra prigalvojęs. Tik sakė, laukiam, labai laukiam tų gražių jaunų žmonių. Ir festivalio pabaigai pamatysime nematytą Raseinių krašte jaunąjį Dzūkadelikos atstovą Roką Kašėtą. Maloniai kviečiame atvykti.